Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Mes keliame jūs į Pasvalį, BTV kanalu, rungtynės, kurias pristato CityB. Ir čia Pasvalio pieno žvaigždės Kauno Žalgiris, reikėtų sakyti. Džeigensas Maniga, atmestas kamuolys iš toli. Dar kartą Branko Mirkovičius. Tas organizatorius. O, Džiofri Lovernas, Danieli Amigo. Amigo, pastebi krašte Milutinovičių, kuris gavo tritaškį metimą. Po pertraukėlės. Rubitas neturėtų būti labai jau aštrus prieš Lekūną. O, čia trys taškai. Ir dar kartą Karolį Guščiką, kuris neatsigavo po sunkios traumos, jo paslaugų atsisakė pieno žvaigždės Geizas. Na, būtų net nepadaru išnaudoti. Kaip sekėsi rinkti? Negali sakyti, kad progų nesusikūrė, štai ir dabar Geisas tikrai gerai išvestas metimui. Ir iki Mirkovičius meta sudėtingą metimą, tiesiog iš lumo viršūnė. Mirkovičius atrodo, kad net ir ne po driblingo, tiesiog sunku metimą metė. Pajutęs metimą ir tritaškį atsako savo gyvenimą. Grigonis, dabar jis dar pavojingesnis, pataikęs tritaškį metimą, veržiasi po krepšiu. 2+1, Danielis Amigo, nieko čia nedingų situacijų su pražangomis. Grigonis. Ir puikiai buvo Džiofri Loverno užtvara. Tai jau 9 taškų persvara, 41-32 Žalgirį. Taip, ir Gediminas Petrauskas reaguoja. Keičia jis Petrilevičių, o Branko Mirkovičius. 20-asis taškas. Dvi gynybos savo aikštės pusėje ir klysta Jakubaitis Maniga. Iškelia ranką, perimtas kamuolys. Greitasis puolimas, Šikšnius iš toli. 3 taškai. 41-40 pakeitimas. Matomas, jisai labai maloniai atrodo. Taip ir šitas skrydis. Džiofri Lovernas. Aišku, jis atakuoja Rubitą, daro protingai. Rubitas turi 3 pražangas ir privalo pasisaugoti. Lukas Lekavičius šeria 3 taškus. Pabėgti labiau į priekį po Petrilevičiaus 5 pražangos. Maniga meta per Vosturiją. Dar kartą pataiko nuo lentos. Artūras Milaknis. Sustėja prie jo Milutinovičius, bet puikiai klaidina Milaknis. Aukščiausia klasė. Irgi taktiniai Petrausko sumanymai, kad buvo mažiau vartų Mirkovičių su kamuoliu. Lasenbergas 3 taškai, tai yra. Ruošiami jam metimai, bet ne į žaidimas. Mirkovičius 3 taškai. Palanku. Jokubaitį perima Raimo. Jokubaitis vertina labai gerai vertą situaciją. Pamatęs, jog nebėra priešinė ataka. Geisas virsta ten iš klumpių Lekūnas ir Džiofri Lovernas viena ranka, o Kauno Žalgirio komanda. Čia pabando padidinti skirtumą jau iki rekordinės atšimos, tą pavyksta padaryti. Dėkulėku su žiūrovais pats einu pakalbinsiu Žalgirio atstovus. Taip, galutinis rezultatas 81-67.